Laidą remia Šiaulių techninių apžiūrų centras. Jei abejojate dėl savo automobilio, atvykite pas mus. Istorinė atmintis mūsų visuomeniai labai svarbi, o juk mūsų šalyje kaip tik dar trūksta vieningos bendros istorijos ir tautos bei valstybės praeities suvokimo, kuris turėtų tarnauti konsoliduojant tautą. Trūksta aiškios, įstatymiškai suformuluotos istorinės atminties saugojimo ir nuolatinio jos puoselėjimo politikos. Juk ir Lietuvos himne skamba raginimas semti stiprybės iš praeities. Manau, kad kiekvienas žmogus šiandien dienos pareiga yra ne tik gyventi šią dieną, bet ir prisiminti praeitį. Praeitį, ypatingai tos istorinius momentus, kurie mums šiandien dieną yra labai svarbus. Ir tą praeitį perteikti mūsų vaikams, kurie turi žinoti, ką mes turime šiandien dieną, ką mes turėjome prieš 22 metus, kokie buvo įvykiai, kokie buvo faktai tose įvykiuose. Tai yra tiesiog mūsų pareiga ir šiandien dienos mūsų renginio tikslas yra mūsų progimnazijos moksleiviams, mūsų mažiesiems darželinukams perduoti daugelį žinių, galbūt perduoti jas vaizdinėmis priemonėmis, ką mes esame sumanę, iš žvakučių esame pastatę televizijos bokštą, kuris imituos anas dienas prieš 22 metus vykusias. Laukia kursime laužą, prie jo dainuosime tas dainas, kurias dainavo tuo met mūsų lietuviai. Kadangi pagrindiniai įvykiai prieš 22 metus vyko prie televizijos bokšto, tai mes negalime šiandien ten nuvykti, tačiau vaikai turi žinoti, kas tas televizijos bokštas, kodėl vyko ten tie įvykiai ir mes iš žvakučių būtent išdėliojame televizijos bokštą ir šiandien būsime mintimis prie televizijos bokšto ir taip pagerbsime tuos žmonės, kurie tuo met stovėjo, kurie kovojo už laisvą Lietuvą ir kurie žuvo už laisvą Lietuvą.
Laidą remia Šiaulių techninių apžiūrų centras. Jei abejojate dėl savo automobilio, atvykite pas mus.